Jungtinės karalystės gynybos ministerija pasirašė 930 milijonų eurų kontraktą su bendra Vokietijos Britanijos įmone Rheinmetall BAE Systems Land dėl 148 tankų Challenger 2 modernizacijos iki Challenger 3 standarto. Planuojame, kad modernizacija bus baigta 27-30-aisiais. Modernizacijos darbai bus vykdomi Anglijos mieste Telforde, taip sukuriant papildomas darbo vietas. Pagrindiniai atnaujinimai. Dabar naudojama graižtvinė patranka 120 mm L30 bus pakeista į L55A1 lygiavamzdį pabūklą. Jis jau naudojamas Leopard 2 tankų A7 modifikacijoje. Jam šiuo metu taip pat baigiamas kurti naujosios kartos sviedinys, kuris bus dar 20% galingesnis nei šiuo metu naudojami. Šios patrankos naudojimas leis žymiai pagerinti Britanijos kariuomenės integraciją su NATO sąjungininkais, kadangi iki šiol Britanija buvo vienintelė savo tankuose naudojanti graižtvines patrankas. Nauja ryšių įranga, leidžianti efektyviai palaikyti ryšį su lėktuvais ir sraigtasparniais, įskaitant F-35. Skaitmeninis bokštelis, tobulesnė nataikymo ir mūšio lauko stebėjimo sistema. Patobulinta pakaba, kuri leis pasiekti žymiai geresnį stabilumą judėjimo metu ir atitinkamai tanko taiklumą. Patobulintos apsaugos sistemos. Patobulintas variklis ir aušinimo sistema leis pasiekti 96 km per valandą greitį. Dabartinio tanko maksimalus greitis tik 60 km per valandą. Iki šiol nebuvo iki galo aišku, ką Jungtinė karalystė darys su savo daugiau nei 25 metus naudojamais tankais. Sklido kalbos, kad tankų gali būti iš vis atsisakoma. Taip pat bus svarstoma apie Leopard 2 įsigymą. Kaip jau esame pasakoję žiniose, Britanija atsisakė savo vikšrinių šarvuočių modernizacijos programos. Pagrindiniai šarvuočiais bus ratiniai Boxer, kuriuos taip pat yra įsigijusi ir Lietuva. 19-aisiais bus pasirašytas kontraktas dėl 508 šarvuočių tiekimo. Pažymėtina, kad 148 tankai yra labai mažas skaičius, lyginant su Britanijos turėtais daugiau nei 900 tankų iš šaltojo karo pabaigoje. Pažymėtina, kad nebus modernizuojama trečdalis iš šiuo metu turimų 222 Challenger 2. Atsakydami į kritiką, Britų pareigūnai teigia, kad šiuolaikiniame kare svarbiausia yra ne ginkluotės kiekis, o jos kokybė, o taip pat galimybės ją operatyviai panaudoti. Su tokia nuomone galima sutikti tik iš dalies, kadangi akivaizdu, jog tokia retorika pridengiamas resursų trūkumas. Be to, Jungtinė karalystė pastaruoju metu žymiai sumažino prioritetą sausumos pajėgumų vystymui, didžiausiai dėmesį skirdama oro kosmoso, kibernetiniams ir kariniams pajėgumams. Lietuvai yra labai svarbus Britų kariuomenės sausumos komponento pajėgumas, kadangi Londonas yra vienas svarbiausių mūsų šalies sąjungininkų.